tokį į krosnį pakišo, supjaustė ir sudėjo į dubenis. Ragana sutiko ir susodinus viešnias pradėjo be dukters valgyti mėsą. Privalgiusios viešnios užsimanė gerti. Ragana vėl norėjo kelti savo dukrelę, kad vandens parneštų, bet viešnios sudraudė. Geriau, sako, pačios nueisime. Ragana vėl paklausė ir paėmus naščius pati išėjo vandens parnešti. Eidama dainavo: einu vandenėliu su variniais kibirėliais, su auksiniais naščiukėliais, jonuko mėsos priėdus, kraujo atsigėrus. O jonukas iš šulinio atsiliepė: eini vandenėlio su variniais kibirėliais, su auksiniais naščiukėliais, dukrelės mėsos priėdus, kraujo atsigėrus. Išgirdus tai ragana be kvapo nubėgo į trobą. Pradengė patalus ir pamatė, kad dukrelės tyra tik galva.